Sveiki, žvėjai. Labas rytas. Šiandien man kompaniją palaikys Koto prekybos sistemos vadovas, taipogi labai gražaus vardo žmogus Saulius. Taigi, du Sauliai šiandien šturmuoja ežeriuką ir šiandieninis mūsų tikslas yra du tikslai. Pirmas tikslas – pabandyti vėliavėlėmis pagaudyti lydekų. Šito reikalo specialistas yra Saulius. Na, aš gal šiek tiek pasivaikščiosiu su švituokle paieškoti, tačiau labiau koncentruosimės visgi vėliavėlės, kol jas dar galima statyti iki sausio pirmos dienos. Ledas pakankamai yra neblogas, buvome jau prieš mums pasisveikinant užlipę, pasitikrinom, galime drąsiai saugiai lipti. Na, o antras mūsų šiandieninis tikslas – išbandyti angliškai vadinasi snow dog, rusiškai vadinasi motosabaka. Pažodžiui vertus, lietuviškai tai reiškia sniego šuo, o jeigu iš tikrųjų tariant, tai yra motorizuotos sniego rogės. Kotas atsivežė labai įdomų tokį produktą. Na ir tikrai jį išmėginti teks man pirmam matomai Lietuvoje. Po tave, Sauliau. Taip, taip, taip. Pabandysime pasivažinėti ir parodyti, kas tai yra per transporto priemonę skirta žvejams ir medžiotojams. O patys eisime ant ledo, grėšime pirmos ekitės ir statysime vėliavėlės. Manau, pagausim. Be abejo. Taigi, pradedam žuklę. Na, noriu visiems priminti žvėjams, kad galima vėliavėlių ar tai skritulių pastatyti po 4 vienetus vienam žmogui. Tačiau jeigu pasiėmėte į rankas meškerėlę ir bandote gaudyti su meškerėlė dar žuvį, reiškia, galima pastatyti tik 3. Taip, kad neapsigaukite. Jeigu pastatėte 4 skritulius ir įsitraukite blizgutę ar tai švituoklę gaudyti meškerėlę, reikia vieną vėliavėlę nuimti. Ledas čia šitoje vietoje apie beveik, jau galiu pasakyti, 12 cm. Drąsiai galima lipti. Tačiau noriu visus vis tiek žvejus įspėti, nes ne vienodai yra užšalę Lietuvoje ežerai. Priklauso, ar tai yra atviroje vietoje, ar tarp miškų, ar tai šiaurės, pietų Lietuvoje. Mes esame šiaurinėje Lietuvos dalyje. Ten jau seniai yra pakankamai neblogas ledas. Taip, kad galima drąsiau lipti. Na, savaime suprantama, visi turi turėti smaigus. Tai yra privaloma. Pagal taisyklės mėgėjiško žuklės. Nepakenktų ir neskęsantis kostiumai ant pirmo ledo. Na, aš žinojau, kur važiuoju, dėl to užsidėjau tiesiog paprastą kostiumą. Taigi, smaigai. Jeigu silpnesnis ledas būtų neblogai peikiana. Tačiau, kaip ir aš minėjau, žinau, kur važiuoju ir žinau, kokio storio ledas, dėl to šiandien mano rankose graštos. Na ir ką, pirmąją kitie. Pasimatuosiu gylį. Šiek tiek rodo mailiaus, metras gylio nepilnas. Manau, reiktų pabandyti ir tokioje distancijoje pastatyti vieną kitą vėliavėlę. O po to po truputį pakilnosime ir paieškosime, kur tos lydekos susibūrusios yra. Nes čia yra tikrai seklu, maksimum 1,5 metro šitos įlankos yra gylis. Taip, kad metras nieko tokio, kaip sakom, tai yra vidutinis gylis šitos vietos. Tai galime drąsiai čia statyti, tiesiog 30 cm gylyje, kad būtų mūsų karusiukas. Ir lydeka tikrai pasikels be jokių problemų.
Turi, Sauliau? Turiu. Ten dugną šiek tiek papiešė žolės, o va šitie va simboliai tai yra žuvytės. Tai čia galima persistatyti, kaip matot, čia detalus yra rodymas, o paprastasis rodymas perstačius, tai tiesiog rodys žuvytės simbolius. Ne kažkokius brūkšnelius, o kam neaišku maždaug ir nesuprantate arba nepatogu žiūrėti į tokius brūkšnelius, tai tiesiog galima nusistatyti žuvytės. Ir matote vidutiniam vandens sluoksnė, kai pas mus yra 1,10 cm, apie 40, 30, 50 cm gylyje yra pulkas mailiaus. Tai tikrai yra tinkama vieta statyti vėliavėlę. Ir suradus mailių, gylmačio pagalba, tikrai garantuotai, nu, praktiškai daug yra šansų sugauti plėšrūną, nes žiemą jie ir sukinėjasi aplink mailių pulkus. Na, tikrai labai patogus daiktas ir suradus pulką žuvų, manau, kad plėšrūnas šalia turėtų būti. Tikslingai gaudysime žuvinę, neišmėtysim vėliavų savo bile kur ir bile kaip. Tiesiog ieškosime mailiaus būrių ir šalia statysime vėliavėlės arba tiesiog į mailiaus būrį ir ten tikrai tose vietose patruliuoja lydekos. Na va, manau, to neužilgo turėtumėm sulaukti kibimo. Gręžiam toliau. Svarbiausia, nereikia laukti, kad per daug įrytų, nes po to labai sunku paleisti žuvį. Jeigu ir mažesnė lydeka, nei skaitinė griebtų, tai nei pasiimsi, nei ką. Geriau tiesiog, kai vynioja, pakirti, praktiškai ir to užtenka, kaip matėte. Į lupytę buvo įsikabinusi, pati gražiai atsikabino, nei kiek nesusišeidė, taip kad mes ją tuoj pat ir paleisime. Prašom. Vynioja, va tai kaip gražiai. Neduosime jį daug. Šiek tiek stambesnė. Į patį kraščiuką lupytis. Ai, va, dar vieną iššovė. Ir bėgam sekančią. Na va, ir man laimė nusišypsojo. Ir visai smagi graži lydeka.
Na, šiek tiek darome pertuką žvybui, prisilaksime net. Sušilau šiandieną oras toks geras, be vėjo saulutė. Išaudo tos vėliavėlės. Gaila gal, kad ne visada pakertame, nes, nu, norim šiek tiek humaniškiau pagaudyti, neduodami ryti žuvį. Na, bet bala nematė, svarbiausia, pats procesas, tas vėliavėlės pasikėlimas, tai duoda daug tikrai energijos, tokios entuziazmo. Na ir šiek tiek norime nusiraminti, nes labai smalsu išgirsti, kasgi tas stebuklingas sniego rogės guli pasaulio mašinos bagažinėje. Dabar bandysime mes išsitraukti ir pademonstruoti. Nebus jokio čia ekstremo, ledas tikrai tvirtas, Saulius jau prieš tai yra šitame žere pabandęs pavažinėti. Taip kad nebijokite, tikrai neįlūšime. O dabar ką, traukiam, žiūrim. Tikrai unikali transporto priemonė. Aš matęs esu, kad iš Rusijos pusės Kurčių Mariose vienas kitas žvejys pravažiuodavo ir visada aš smalsiai nužiūrėdavau, kas čia per įrenginys. Na ir šiandieną mes su juo susipažinsime truputėlį išsamiau. Na ir kaip matote, šitas sniego motorinės rogės važiuoja ne vien tik tais ledu, sniegu, tačiau kuo puikiausiai važiuoja ir krantu. Ir manau, kad nebūtų problemų pasilikti kažkur automobilį toliau, kur neprivažiuosite. Tai tikrai prie ežero galima privažiuoti tiek mišku, tiek pieva, tiek netgi pelkinais. Jo, tiek ir žvejam, tiek ir medžiotojam. Ir aš manau, tu pamatysi, kaip unikaliai greitai galima pasiekti. Kaip, va, jeigu matai, dabar iššoja vėliavėlė, aš privažiuosiu ir pasižiūrėsiu. O, matau. Važiuok. Einam. Kaip tik išovė vėliavėlė, einam. Saulė, ateik pas mane, stokit. Nebijok. Viskas yra ok. Bėga, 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 bėga. Opa! Yra. Dėsiu tau. Pas mus, kaip matot, viskas šiandien labai operatyviai vyksta. Vienas traukia, kitas jau važiuoja ant kranto paliktas žuvytės. Atnešti tikrai labai patogi transporto priemonė. Nereik vaikščioti. Tvarkingai įsikabinusi lydekaitė. Na, šiandienas standartas toks tikrai pakankamai smagus, sportiškas. Lydekos nešaudyklės. Tvarkingai kimba visą dienelę mums. Dabar čia negaliu sustoti, ten išovė vėliavėlė. Na va, kol atvežinėjo mums gyvą žuvelę, išovė dar vieną vėliavą. Ir saulė išlindus, procesas prasidėjo pilnu tempu. Ir dar viena išovė. Aš einu tą traukti. Eik, tu gera nuėjo. O dabar galim parodyti. Sakiau, kad šitą pagalbą. Paprašė Saulius pagalbos, jis vienas negali nulaikyti tokio didelio laimikio. Taigi, nuotrauka atminimui ir lydeka keliaus į laisvę. Ištraukti lydeką, aišku, lengviau yra
iš 13 diametro skylės, negu ją atgal paleisti, nes netelpa. Bandėm grūsti, taip kad bandome praplatinti eketę grąžto pagalbą. Štai, eketė praplatinta, o dabar paleidžiame laimikį. Na ką, Sauliau, nu, kimba? Kimba. Aš manau, matai, tai toj pusėj tenais, nu, nebuvo nei vieno kibimo. Ne. Gal tu galėtum pavažiuot? Pavažiuot, atvežti porą vėliavėlių, aš tuo metu išgręšiu. Šianais ir perstatysim, aš manau, mes dar pagausim. Ir čia kaip, nežinau, koks sutapimas, kaip tik tais užvažiavimas su šitams motoriniam sniego rogim ant ledo, taip pradėjo viena, antra vėliavėlė. Va, didžiausia žuvis iškibo man, tuo pačiu metu irgi šovė kita vėliava, pabėgau tikrai irgi galinga lydeka. Kaip, Sauliau, aš sutaupim šiek tiek laiko. Nu, tikrai malonus dalykas, ypatingai aš įsivaizduoju tokių kuršių mariuose ešerių paiešką, tai nepamainamas būtų reikalas. Be abejo. Yra jie dviejų galingumų, 7 ir 9 arklių jėgų, greitis iki 25 km per valandą, tai jie yra visiškai saugus. Iš jo nei išvirsti, nei iškristi, nei susižeisti praktiškai neįmanoma. Ir labai mobilus, labai greitai galima pakeisti žvejybos vietą, ko pėsti tikrai nepasieksi. Ne, tai aš ir pats pastebėjau, vien tik tai šiek tiek ir ne per didžiausias atstumas, bet jau mums su tai kam nugara, kam koja, žinai, ten kol nueiti, ypatingai dar kai vat slidus ledas. Tai sausėdai tik čirks paėmė, labai galima mobiliai ir su vėliavėlėmis žvejoti. Tuo labiau atkreipti dėmesį, kad nu, jiem nereikalinga jokia registracija. Nu, čia irgi didelis privalumas, jokių nereikia pereiti valstybinės institucijos. Na ir kiek man teko domėtis šiomis rogėmis, prieš susitinkant su Saulium, kad tikrai surinktas iš rimto metalo, rimtos konstrukcijos, visos dalys keičiamos yra. Ir čia yra vienas rogis ir gaila, kad mes dar neturėjome antrų rogių, čia prisikabina dar vienas rogis, statosi ir sėdinės, ir galima tikrai drąsiai važiuoti į Kuršių marias, ar šiaip į didelius ežerus, nebūtinai didelius ežerus, susėdus trim, dviem, kaip čia kam patogiau, ir kaip koks kolektyvas susirenka į tą žuklę. Taip, surinkti jie yra ne Kinijoje, iš tikrųjų jie yra rusų produktas, jie naudoja Rusiją jau kelis metus ir jie iš tikrųjų yra be galo taupus. 5 litrų bakas, 120 km, tai nu, va, pusiai žemos. Praktiškai taip. Ir kiek žinau, 2 metai garantija. Taip, 2 metai garantija yra suteikiama. Na ir daugiau informacijos apie šitą transporto priemonę tikrai ir savo pastebėjimus mes rašysime šiandien Kimba Facebook profilyje. Apie jį tenais bus plačiau kalbama, taip kad junkite šiandien Kimba Facebook mūsų profilyje į draugų kolektyvą ir galėsite išgirsti apie šitas transporto priemonės kur kas daugiau informacijos. Nu, dabar žvejojame toliau. Na, kalbant apie grąžtus ir jeigu norite prasiplatinti, tai yra grąžtų peilius, skylę, tai tikrai atitinka sferiniai peiliai. Kaip matote, jie tokie yra užapvalinti. Ir jie daug lengviau jungia dvi eketės. Ir mums ištraukus lydeką, jie įkišti į vieną skylę nepavyko. Tai aš drąsiai paėmiau ir prasiplatinau šalia kitą eketę, šiek tiek prilaikant koją. Pakankamai lengvai įsigrėžia. Ir jokių problemų yra prasiplatinti eketę, jeigu, tarkime, užkibo ir didesnė žuvis. Būtent šitie sferiniai peiliai yra ir šiaip puikiai gręžintis. Ir plus, lengvai galima su jo, kaip ir minėjau, prasiplatinti eketės. Tiek žinių, žvejojame toliau. Ir dar viena lydekaitė. O, smagi. Smagi. Vakarinė. Vakarinė, tačiau vakar jau pačio to nelauksime.
Opa, štai. Gražus standartas šito ežero. Šitoje mes lydeka savo laidą ir baigsime. Keletą tokių pastebėjimų. Šiek tiek patobulėjome, gaudydami vėlyvėlėmis lydekas. Aišku, tai nėra patai mano mylimiausia žvybos būdas. Čia mano bičiulis Saulis labai mėgsta. Tačiau vieną kartą į metus galima pagaudyti ir tokiu būdu. Galvojau, kad trauksiu švytuoklį, bet kai tiek kibimų ir tikrai aktyviai maitinosi lydekos šiandieną, tai teko švytuoklį atidėti kitai laidai. Manau, mes švytuoklėms skirsime atskirą laidą, atskirą dėmesį. Nu, kaip matėte, mobiliai gaudant, pasitelkus ypatingai motorinę transporto priemonę, šiek tiek dažniau pradėjom keitaliuoti vietas ir kibimai suaktyvėjo. Na ir savaime suprantama, prasėjus su echolotu benkur nestatėme, vėliavėlių surasdavome žuvų pulkelį, ten įmetame, per telefoną pasižiūrime savo sėkmingai, matom, yra mailius, reiškia, kažkur turi būti ir lydekas, labai paprasta. Na, ačiū tau, Sauliau, šaunė žuklė, tikrai smagu buvo, net pamiršau visus švytuoklės, ten blizgės, tai čia plušame. Kiek žinau, tu nesi fanatikas tų vėliavėlių, bet manau smagiai pailsėjo. Ne, nu ten ypatingai man patiko, kai išsitraukėm šitas sniego rogės ir tai daug palengvėjo visas reikalas. Jo. Vien atgal ten pragražim, nu, man jau čia judesiukas jau įdomiau iš karto. Kažkokie paieškai, kiš, diperi, hop, žuvytės yra, statom. Vėliavėlė, paukšlį dėka, laksim kaip pasiutę. Na tai, ačiū dar kartą tau, Sauliau. Manau, susitiksime dar ne vieną kartą ant ledo, gal Kaliningrade, ar dar kur nors. Išmėginsime dar šitas motorogės. O šiandieną tiek, žiūrovai, susitiksime po savaitės to pačiu metu. Iki, ate.